Šio epizodo partneriai - virtualus privatus tinklas Surfshark bei mano mylimi patronai. Gerai, hebra, pakalbam atvirai. Reikia įsijungti kokį nors low-fi hip-hopą, kad truputėlį įtikinamiau skambėčiau. Prieš mėnesio daug dirbau prie vieno labai ilgo scenarijaus, kol kas ilgiausio, kokį esu turėjęs. Dalykai, kurių apie mane negali pasakyti Gabrielė. Šią dieną jis yra 20 lapų apimties, kaip palyginimui Alex Monaco epizodo scenarijus buvo 14. Tai va šitas 20. Reikėjo peržiūrėti labai daug turinio, perskaityti labai daug šaltinių, reikėjo konsultuoti su keliais sričių specialistais, su scenariju man taip pat labai padėjo mokslo žurnalistė Goda Raibytė. Jau atrodo buvau pasiruošęs įrašinėti, bet susidūriau su keliomis teisinėmis kliūtimis dėl tam tikrų formuluočių, taigi teko dalį scenarijaus perrašyti ir kai jau atrodo vėl buvau pasiruošęs įrašinėti, įvyko mama apdovanojimai. Ir nors epizodas nebuvo ne per milijoną kilometrų apie kažkokius sušiktus muzikinius apdovanojimus, dėl to, kad jie įvyko, aš dar kartą turėjau perrašyti scenarijų, nes didelis jo segmentas rėmėsi į nerašytą susitarimą tarp valdžios ir visuomenės, kurios pagrindas solidarumas. Įklusnumas, lygiateisiškumas, pagarba bei motivacija bendram tikslui. Bet šitos kortos aš žaisti nebegaliu, nesgi fuck that, Martynas Tyla toks tipo socialinė atsakomybė? Ne, negirdėjau, čia kažkokia alternatyvios muzikos grupė. Oi, kaip gerai atrodau per teliką. Tai vienu žodžiu, aš pavargau nuo šito scenarijaus. Čia 5 žodžiai asilė. Laikinai dedu į šoną ir netolimoje ateityje prie jo sugrįšiu. Nors panašu, kad jisai sensta taip pat gerai kaip natūralus karvės pienas, bet okay. Yra daugybė kitų temų, kuriomis aš labai noriu su jumis pasidalinti ir negaliu jų marinuoti tik dėl to, kad pats nesugebu deramai nusišlifuoti kažkokio vieno sušikto epizodo. Apsižiojau daugiau nei galėjau atkasti. Irgi dalykas, kurio apie mane negali pasakyti Gabrielė. Galų gale perkopėm 150 tūkstančių prenumeratorių ribą. O dieve mano, labai daug. Nu, nemažai. Nepadoriai per daug. Taip, tikrai nepadoriai per daug, ypač tokiam tinginiui kaip aš. Bet visgi esu be galo dėkingas jums, kad nusprendėte paspausti tą prenumeratos mygtuką ir dabar aš jaučiuosi dar labiau įpareigotas produktyvumui. Nu, kaip nėra, kad aš būčiau visiškai neproduktyvus. Kiekvieną mėnesį išeina 2 STT epizodai ir kiekvieną darbo dieną išeina Zipo tinklalaidė, tai nu... Nesu aš miręs. Anyway, norėjau jus informuoti, norėjau jums padėkoti, dar vienas didelis ačiū už jūsų kantrybę ir sukam intro. Sveiki sugrįžę į savo mėgstamiausią internetinę laidą, galbūt Stepas ir nebūtų buvę taip blogai. Ir šiandien aš noriu pakalbėti apie politiką. Vieną konkretų politiką, o dar tiksliau apie vieną Seimo narį ir jo epizodo pavadinimas jums sufleruoja, jog kalbėsiu ne apie Gražulį, ne apie Puidoką, ne apie Kepenį, ne apie Širinskienę, ne apie Skardžių, ne apie Gaižauską, ne apie Valkiūną. Tik kai pradedi vardinti, supranti, koks iš tikrųjų ilgas yra klaunų priminėjančių įstatymų sąrašas. Tiesiog nušaukit mane. Ne, aš turiu naują mėgstamiausią Seimo narį. Žmogų, kuris it reto grožio drugelis kovo mėnesį išsirito iš savo kokono ir suspindėjo nuostabiausiomis spalvomis. Ir tai yra Valius. Ne, šitas Valius irgi tikrai būtų geresnis Seimo narys negu pagrindinis šio epizodo herojus. Aš kalbu apie Valių Ąžuolą. Jie gins visų lygias galimybes. O ypač gėjų ir lesbiečių. Žinau, ką dabar galvoja jaunoji mano kanalo auditorija. O dieve, niekam neįdomu, ką tu čia politikuoji, aš jau geriau pažiūrėsiu, kaip Belickaitė tik tokia šoka. Oh, look how nice, no. Seems pretty cool at first, until you wanna go outside and snow. You wanna take a walk? Snow. You wanna have lunch? Snow. You wanna go for a drive? Snow. You wanna go work out? Snow. 800 tūkstančių peržiūrų. Aš mėnesį dirbu prie scenarijaus, kurio epizodas nei pusę to neturės. Tai kaip jau sakiau, nušaukit mane. Tik kol neišjungėt šito video, aš jūs patikinu, kad čia aš tikrai nepasakosiu apie jokį įstatymų priėmimą ar kažkokias pataisas ar apskritai politinės pažiūras. Čia nebus nei kairės, nei dešinės. Nebalsuokit už mane. Tiesą pasakius, iki pat kovo mėnesio aš apskritai nebuvau susipažinęs su tokio Valiaus Ąžuolo egzistavimu, o iki pat epizodo įrašymo vis dar nežinojau, kokiai partijai jis priklauso, nes realiai tai visiškai nesvarbu. Kaip tik manau, jog Valiaus Ąžuolo benefisas yra puikus pavyzdys jaunai kartai, kad tikrai ne visada su metais ateina protas. Ar kad apskritai tokį reikia turėti? Jeigu nori priiminėti įstatymus mūsų mylimoje gimtinėje. Taip, viską nuo pradžių. Šių metų sausio 12 dieną Lietuvos Respublikos Seime istorinis įvykis. Pirmą kartą Seimo nariai posėdžiavo nuotoliniu būdu. Iš savo kabinetų. Tai ne visai nuotoliniu būdu. Jie kaip ir
Vis tiek turi visi sueiti vieną ir tą patį pastatą. Gerai, nesmė, iš 141 parlamentaro tik 2 buvo pakankamai drąsus prisipažinti, jog yra per daug buki, kad naudotųsi kompiuteriais. Ir mano paties nuostabai, nei vienas iš tų 2 nebuvo Petras Gražulis. Aš įsivaizduoju, kad koks Gražulis yra totalus analfabetas ir jis nesugebėtų prisijungti jokį pokalbį niekada ir niekaip. Kaip tikriausiai pamenate, Gražuliui su nuotoliniais posėdžiais problemų nebuvo, nes Seimūnas visada šalia savęs turi pusnuogį vyrą, kuris patvarko Petrą. Petro transliacijos techninius nesklandumus. Iš galo. I want to break free. Ne, labiausiai nuotoliniu darbu buvo nepatenkinti Kęstutis Glaveckas ir mūsų epizodo herojus Valius Ąžuolas. Parlamentarams buvo nurodyta posėdyje dalyvauti per atstumą, tačiau Kęstutis Glaveckas ir Valius Ąžuolas to nepaisė ir vis tiek atėjo į salę. Paklaustas, kodėl negali dalyvauti posėdyje naudodamasis kompiuteriu, Valius Ąžuolas atsakė, jog nuotolinio darbo sistema galima manipuliuoti. Tu tik man neknisk proto, Valiau, kad esi kažkoks hakeris. Galima nupaveiksluoti Seimo nario nuotrauką, pridėti ją prie kompiuterio kameros. Galės savo padėjėjom paduoti savo nuotraukas ir už juos balsuos. Kažkaip įtartinai detaliai Valius nupasakojo šitą apeities procesą, bet tarkim čia tas klasikinis man draugas pasakojo. Klausimas, o kas gali užtikrinti ryšio saugumą būnint Lietuvoj, Latvijoj ir kitoj šaly? Labai geras klausimas, Valiau. Ryšio saugumą jums gali užtikrinti šio epizodo partneris virtualus privatus tinklas Surfshark. Surfshark užtikrins jūsų interneto privatumą, užšifruodamas visą informacijos srautą į jūsų įrenginius ir iš jų taip apsaugodamas jūsų IP adresą bei visą veiklą internete. Žiūrėkit, aš jums šį kartą net neknysiu proto, kad aš visada naudoju Surfshark dėl saugumo. O kai jungiasi prie Wi-Fi viešose vietose. Kokiose viešose vietose, tu niekada iš namų neišeini. Bet kas jums tikrai bus aktualu, tai globalus turinio prieinamumas. Keli elementarūs pavyzdžiai iš realaus gyvenimo. Streaminimo platforma HBO Max ne tik kad nėra prieinama Lietuvoje, bet dar ir atpažįsta kai kuriuos VPN prisijungimus ir juos taip pat blokuoja. Tiesa, su Surfshark šitos problemos nėra, tiesiog įsijungiate bet kokią amerikietišką IP, susikuriate paskyrą ir jau šiandieną galite žiūrėti Zeko Snyderio teisingumo lygą arba Godzilla prieš King Kongą, ką aš visai neseniai ir padariau. Kitas pavyzdys, pats geriausias visų laikų serialas Office'as yra Netflix'e. Tik ne lietuviams. Bet jeigu įsijungsite Jungtinės karalystės IP, voilà, skirtingai nei dauguma kitų VPN'ų, Surfsharką galite tuo pačiu metu naudoti ant neriboto kiekio įrenginių. Ir būtent dabar užsisakę 2 metų planą su nuolaidos kodu Demiko arba per nuorodą esančią šio epizodo prašymą pačiame viršuje gausite 83% nuolaidą ir 3 nemokamus mėnesius dovanų. Tai Valiau, ko tu lauki, spausk tą nuorodą prašyme. Grįžkime prie pagrindinės siužeto linijos. Lygiai po 2 mėnesių, kovo 12 dieną, labiausiai prieš nuotolinį darbą agitavęs Valius Ąžuolas į biudžeto ir finansų komiteto posėdį prisijungė. Iš Egipto. Panašu, kad galime turėti išskirtinį tokį interkontinentinį biudžeto ir finansų komiteto posėdį. Gerbiamas Valiau, ar esate prisijungęs prie mūsų? Malonu. Gal parodytumėt, kas už lango? Esu šilta, gražu, saulė. Tu žilas suknistas veidmainį, ar tu juokauji? Nežinau, kaip čia dabar. Tai jūra turbūt. Jeigu matosi. Nors gal aš kiek per šiurkščiai išsireiškiau, nes Valius vis dėlto turėjo net 2 labai rimtas priežastis tokiam pakankamai nestandartiniam prisijungimui. Žmona paruošė man staigmeną, nupirko kelionę. Pono Ąžuolo žmona už jį nusprendžia, kada jam reikia ir nereikia eiti į valstybės apmokamą darbą. Dabar žinom, kieno kiaušinius per Velykas rideno Ąžuolienė. Ir aš nesu nei pirmas, nei paskutinis Seimo narys, kuris išvažiuoja be valdybos leidimo. Teisingai, prieš darydami ką nors neleistino ar neteisėto, tiesiog įsitikinkite, jog jūs nesate pirmasis, kuris tai daro. Tada jūsų pečių nebeslėgs kažkoks bereikalingas atsakomybės jausmas. Jeigu ne nuotoliniu būdu būtų vykęs tuo metu darbas Seime, būtumėt tokį patį sprendimą priėmęs dėl kelionės? Žinokit, turbūt, kad būčiau tą patį priėmęs. Tai Valiau, tu visiems portalam teisinėsi, kad viskas vyko taip greitai, aš praktiškai neturėjau kito pasirinkimo. Nespėjau, fiziškai nebūčiau netgi spėjęs. Bet paklaustas, kaip būtum pasielgęs, jeigu pasirinkimą būtum turėjęs, tu aiškini, kad tavo veiksmų planas nebūtų pasikeitęs, tai tau viskas gerai. Bet okei, kiekvienas šūdinas Seimo narys po savo diržu turi turėti kažkokią panašią istoriją, pradedant Lino Karaliaus Tailandu. Buvau Tailande, Kambodžoje, Vietname, Singapūre, grįždamas buvau nusileidęs Maskvoje ir dar Varšuvoje. Pamenat Liną Karalių, tą bičą, kurio dėka Gurevičiūtė yra žinoma? Ačiū, Linai. Iki Antano Guogos Dubajuje, taigi judam toliau. Antroje kovo mėnesio pusėje Seimas pradėjo vykdyti parlamentarų skiepijimą nuo COVID-19 ir visiškai normalu, jog atsirado vienas kitas bukaprotis, kuris tai daryti atsisakė. Yra visiška mažuma, kurie iš principo yra nusiteikę prieš skiepus. Standartiškai turime tą seną šimpanzę, kuri apskritai COVID-o egzistavimą neigia.
6 milijardai išleisti vienai lygai gydyti, lygai, kuri yra sugalvota. Turim Gargždų princą ir protestų liūtą, kuris nesiskiepys, nes protestuoja. Aš nesiskiepysiu protesto ženklan. Ir kai jūs visi pasiskiepysit, tai manęs niekas neužkrės ir aš jūsų neužkrėsiu. Aš irgi nesuprantu, bet Petras panašu, kad bent jau yra susipažinęs su kolektyvinio imuniteto sąvoka. Mūsų epizodo herojus Valius Ažolas taip pat labai purtosi skiepų. Nesiskiepysiu tikrai. Ir pasirinkęs papildyti šias bukapročių gretas, Valius ir vėl buvo iškviestas ant kilimėlio pasiaiškinti, kodėl jis yra antivakseris. Tik jau šį kartą jį kalbino ne mano kolega Ignas, o mano geras pažįstamas Aurelijus. Ne, iš tikrųjų aš turbūt esu iš tų žmonių, kurie yra netinkamai informuoti arba piktybiškai neigia mokslą. Renka natūralus imuniteto kelią. Ir aš esu už tą sveikos gyvensinos būdą ir natūralaus imuniteto stiprinimo kelią. Todėl ir nesiskiepiu. Taip, tai taip ir sakau, arba esate netinkamai informuotas, arba pasirenkate piktybiškai neigti mokslą. Ką jūs turite omeny, sakydamas natūralus imunitetas ir kaip jūs jį stiprinsite? Ar tai reiškia, kad na, eketėje maudysitės, daugiau daržovių valgysit, sportuosit, kokiais būdais? Tiems, kas nesuprato Aurelijaus užuominos, tai įsiklausė, ar Valius jau užsisakė kepenio sveikatingumo programą. Viena ranka, kita ranka, viena koja, kita koja, pilva. Liuks. Nu tai natūralus imunitetas stiprinimas visais būdais. Ar tai būtų organizmo grūdinimas, ar tai būtų sveikas gyvensenos būdas, ar pasirenkami tam tikri maisto produktai sveikesni. Visi būdai yra tam priimtini, tai kiekvienas žmogus pasirenka, kurio keliu eiti. Ok, tai organizmo grūdinimas, sveika gyvensena ir sveikesni maisto produktai. Šiaip organizmo grūdinimas ir sveika mityba įeina į sveikos gyvensenos sąvoką. Čia nėra trys atskiri dalykai, bet aš suprantu, kad reikia kažkaip vartytis iš gaidžio, kaip ir televizija prisipažįsti, jog esi antivakseris. Galite konkrečiai įvardyti, sakykime, vieną dalyką. Maisto žiūrim, gamtoje dažnai būname, sportuojam, tokius įvairiausius dalykus darome su šeima. Turbūt nenustebinsiu jūsų pasakęs, kad žiūrėjimas į maistą. Maistą žiūrim. Ir 2000 žingsniamačio šalia namų esančiame miškelyje neapsaugo nuo mirtinų COVID-19 komplikacijų. Na, o kad Valius tikrai nieko nesportuoja. Sportuojam. Tai čia tikriausiai nereikia net sakyti. Per šią pandemiją mokslas yra labai aiškiai pasakęs, kad na, efektyviausias būdas ir bene vienintelis būdas suvaldyti šią pandemiją tai yra vakcinacija. Tai jūs netikite mokslu ir šitais pasakymais? Ne, aš tikrai nesakyčiau, kad aš netikiu, aš tik pasirenku natūralaus imuniteto kelią. Tai nepasakyčiau, kad aš netikiu mokslo, aš tiesiog pasirenku jo nepaisyti. Tai, pone Ažolai, ar galima jūs vadinti antivakseriu? 100% tikrai taip, pagal apibrėžimą. Ne, kodėl, tai kiekvieni žmonės renkasi savo kelią. Visiškai sutinku, Valiau, ir tu pasirinkai antivakserio kelią. Mane iš tikrųjų labai stebina, kodėl antivakseriai taip baidosi šitos etiketės. Tai jeigu jūs esate prieš skiepus, tai jūs pagal apibrėžimą esat antivakseris. Ar tai yra taip sunku suprasti? Tu gali purti tis vegano etiketės kiek tik nori, bet jeigu tu nevalgai mėsos, žuvies, kiaušinių, pieno ir pieno produktų, tai sorry, bet atėjęs į restoraną tu turėsi paprašyti veganiško meniu. Tai sakykim, kaip Dainius Kepenis pasirinko savo kelią sveikos gyvensenos. Ar Valius ką tik prisipažino, kad jis kaip ir Kepenis turi labai rimtų protinių sutrikimų? Dainius Kepenis iš tikrųjų arba žiauriai nusišnekėjo, arba jis turi labai labai rimtų protinių problemų. Tai turbūt aš irgi esu iš tų žmonių. Aš tai priimsiu kaip taip. Tai antivakseriais mes vadiname ar ne dabar visuomenėje tuos žmonės, kurie pasisako prieš skiepus, kurie atsisako skiepytis. Tai na, jūs sakote, kad jūs atsisakote skiepytis, ar vis dėlto nuo kitų lygų jūs skiepijatės? Ne, nesiskiepiu, skiepų nevartuoju. Nuo nei vienos lygos nesate skiepijęs? Senai esu prieš 10 metų gal teko. Wow, provincijos gudumas. Jums nebaisu nei gripas, sakykime, nei erkinis encefalitas, nei kitos įmanomos lygos? Ne, aš to keliu einu. Ugniau Kiguolė, aš tavo vietoje susirūpinčiau. Valius yra labai rimtas pretendentas perimti Lietuvos antivakserių pirmininko postą. Tie žmonės, kurie dažniausiai netiki skiepų nauda, tai jie sako, kad vakcinacija apskritai yra sąmokslas, kad Bilas Geitsas nori visus sučipuoti, kad Sorošas finansuoja šitą sąmokslą ir panašiai. Jūs tikite ir pritarėte šitiems teiginiams? Ne, sakykime, aš nenorėčiau tos ginčius veldis, kaip sakant, palikim tai kiekvienam žmogui apsispręsti, su to tiki ar ne. O dieve, jis rimtai tiki visom sąmokslo teorijom. Kas šituos kibirus išrenka į valdžią? Aš nesuprantu, kas. Gerai, kol manęs nuo kitų bukumo neištiko aneurizma, keliaukime prie finalinio Valiaus Ažolo pasirodymo numerio.
jeigu lik šiol jums dar galėjo atrodyti, kad... Nu gal čia nėra jau taip baisu praleisti tuos kelis posėdžius ir papoilsiauti Šarmel Šeichį. Nu gal jis tiesiog netinkamai informuotas apie skiepus ir baiminasi savo sveikatos. Tai dabar jau tikrai nebekils jokių neaiškumų dėl pono Valiaus ąžuolo silpnaprotystės. Keliamės į Seimo nario Facebook'o sieną arba naujienų srautą ir čia rasime įvairiausio žanro informacinės trydos. Valius ąžuolas pažymi visus marginalo laukelius. Turim ir tradicinės Ugniaus Kiguolio publikacijas, kurių paskirtis sistemingai sėti baimę ir skaldyti visuomenę. Ir už finansinės machinacijas teisto bei kalėjusio Antano Kandroto transliacijas. Ir Jurgos Largo šizofreniško minčių srauto transkripcijas. Yra ir primato kepenio ekskrementai. Ir gal nebent užkietėjusi su Sovietų Sąjungos griūtimi susitaikyti nesugebantį alkoholiką pralinksminantys Orlausko anekdotai. Tarp kitko yra netgi Respublikos straipsnis apie Bilą Geitsą. Bilas Geitsas. Aš nenorėčiau tos ginčius veltis. Be abejo, turime ir publikacijas, kurios yra pažymėtos kaip visiškas melas. Čia beje labai gera pamoka man, jeigu kitą kartą darysiu vaizdo įrašą apie kitą marginalą arba šiaip melo skleidėją, reikia iš karto paimti ir nusifilmuoti visą Facebook'o sieną, nes šitų bukapročių naujienų srautas dėl savaime suprantamų priežasčių yra labai dinamiškas. Bet Valiaus ąžuolo pasidalinimai, kurie susilaukė didžiausio visuomenės dėmesio, buvo tie, kuriuose teigiama... Ir aš negaliu patikėti, kad mes iki to nusiritome, bet teigiama, kad medicininėse kaukėse yra kirminų. Pasižiūrim. Matot, vaikai? Prisilietė? Prisilietė. Va. Čia yra mažas medžiagos ploštelis arba siūlas, kuris šitos moteriškės nuostabai juda, jeigu tu jį pajudini. Kvapą gniaužintis dalykai iš tiesų. Dar švelniai prisiliesk. Švelniai, neskriaus. Lietuvoje yra rodos visai nemaža grupė žmonių, kurie išreiškia labai didelį susirūpinimo homoseksualių porų teisiai į įsivaikinimą. Bet mane asmeniškai daug labiau gazina faktas, kad va tokie imbecilai kaip šito klipo autorė arba pats Valius turi reprodukcinį gebėjimą. Vaikai, kas čia, kaip jums atrodo, kas čia yra? Nežinau, kažkoks tik blogas siūlas. Pone, kai jūsų pradinukas vaikas yra proto balsas jūsų pačios eksperimente, man atrodo, tai yra puikus signalas nebefilmuoti šitų marazmų, padėti telefoną į šoną ir pasidaryti savo lobotomiją. Turiu omeny ramunėlių arbatos su raminamaisiais. O man tik kaip kirminas atrodo. Man tai atrodo, kad kirminu aš raščiau atlupęs jums skalpą. Tiesą pasakius, keista, kaip jie jums per ausis nebyra, nes apart žvejybinio masalo transportavimo panašu, kad jūsų puodynės daugiau niekam kitam ir nepanaudosi. Įtikina jaunesnėje savo atžalą, bet pačiame klipo gale vyresnioji vis tiek lieka vienintelė adekvačiai mąstančia būtybė patalpoje. Gerai, reportinam šitą nesąmonę. Tai kaip jums atrodo, ar Valius buvo eilinį kartą iškviestas ant kilimėlio pasiaiškinti? Be abejo. Šiuo vaizdu ir nuotraukomis pasidalino ir Seimo narys valstietis Valius ąžuolas. Politikas teisinasi, esą jokių sąmokslų teorijų jis neižvelgia ir jų neskleidžia. Sąmokslų teorijų jis neižvelgia ir jų neskleidžia. Tu literaliai pasidalinai sąmokslo teoriją informacinės sklaidos priemonėje. Ar mes ne tą pačią kalbą kalbam? Beje, aš turiu pakcentuoti, kad čia nėra kažkoks vienkartinis... Oi, netyčia paspaudžiau pasidalinti mygtuką. Ne, ant Valiaus sienos yra va tas video, kurį mes ką tik pažiūrėjome, yra šita publikacija, kuri jau yra pažymėta kaip melas, yra kažkokio Kandroto publikacija, kuri šiai dienai nuo Valiaus sienos jau yra dingusi, ir prieš tai dar buvo vaizdo įrašas iš YouTube'o, kuris irgi iš platformos yra pašalintas už melagingą informaciją. Tai ta prasme, Valius ąžuolas labai rimtai pušina šitą sąmokslo teoriją. Man trūksta maždaug va tiek iki nervinio insulto, tai pasižiūrim, gal likusi dalis Valiaus pasiteisinimo man jį ir sukels. Ir galėsime užbaigti šį epizodą. O reaguoja įsibaiminusių žmonių, jam siūsta žinutes ir galvoja, kad tai gali būti nesertifikuotos, neaišku, iš kokių medžiagų pagamintos kaukės. Jis reaguoja į žmonių žinutes. Kaip kilnu Valiau. Jeigu aš tau atsiųsiu savo plikos šiknos nuotrauką, tu ją įsikelsi pas savo Facebook'e ant sienos. Seimo nariui galva nešovė, kad mistinis siūlas yra tiesiog elementari mikroskopinė audinio dalelė, kitaip sakant, dulkė. Manau, kad jūs jį labai smarkiai pervertinate. Jeigu kas nors ir šaus Valiui galva, tai bus tik išorinių veiksnių padarinys. Keista yra taip, kad tie siūlai atskiri ir pavieni. Nu, sakykim, jeigu visa medžiaga reaguoja į tai, tai gal nebūtų keista, bet kai tie pavieniai tamsus juodis į siulelį reaguoja, tai va tai keliai tarim. Tau keista, kad reaguoja ne visa kaukės struktūra, o tik pavienės dulkelės įsipainiusios į tą struktūrą? Ką? Tai jeigu yra tiltas ir ant tilto yra 100 žmonių ir užeina stiprus vėjo gūsis, kuris išjudina tos 100 žmonių, tai tau būtų keista, kad tie 100 žmonių juda, o ne visa tilto struktūra?
Ką? Žinau, kad tikrai šito vaizdo įrašo Valius nežiūrės, bet jeigu netyčia kažkaip čia užklystų, tai aš turiu tau atvirą klausimą, Valiau. Ar tu tikrai idiotas, ar tik apsimeti tokiu? Nors gal šiek tiek performuluosiu klausimą. Ar nepakaltinamojo etiketė tave atleidžia nuo bet kokios atsakomybės? Kaip žmogus turintis naujagimio nuovoką sugeba virš 40 metų išgyventi nežuvęs bet kokioje gyvenimiškoje situacijoje? Tuo labiau būti išrinktas į valdžią. Kaip tu batus rytais užsiriši? Man keista, kaip čia taip ne visas batas juda, kai tą raištelį judinu. Bet žinot ką, koks skirtumas, ką aš manau? Kas aš iš viso toks, kad mano nuomonė turėtų rūpėti Valiuje, ne? Geriau pasiklausome, ką apie Valių ąžuolą galvoja jo paties kolega, bendrapartietis Aurelijus Veryga. Būna tokių haliucinacijų žmonėms su psichikos sutrikimais. Psichikos sutrikimai. Skamba teisingai. Aš tik vieno nesuprantu, kodėl va tokio plauko marginalai teisinasi uodegas pabrukę. Politikas teisinasi. Kodėl labas vakaras Lietuva laidoje Valius baidosi klausimo dėl sąmokslo teorijų? Aš nenorėčiau tos ginčius veltis. Kai visas jo Facebook naujienų srautas yra absoliutus sąmokslo teoretiko šlapias sapnas. Toks nenoras prisimti atsakomybės už savo paties skleidžiamą informaciją parodo vieną elementarų dalyką, tai kad Valius ąžuolas yra apgailėtinas bailys. Kai kitą kartą eisite rinkt valdžią ir ant rinkimų biuletenio pamatysite pažįstamą pavardę, nebalsuokite už ją vien dėl to, kad jinai kažkada patraukė ketvirtą kėlinį dviem trajakais iš kampo. Savo paties žodžius kaip pusryčius sausus. Jau geriau balsuokite už žmogų, kuris kažkada patraukė ketvirtą kėlinį dviem trajakais iš kampo, nei rinkite šitos provincialius bestuburius, kurie pasak jų pačių bendražygių greičiausiai turi psichikos sutrikimų. Su psichikos sutrikimais turi labai labai rimtų protinių problemų. Jūsgi žinote, kad įprastai tokių dalykų nedarau, bet šį kartą paprašysiu, kad spusteltumėt patinka mygtuką, nes tikrai atsiras kokios kelios dešimtys supermamyčių, kurios rašys: kodėl tu mane diskriminuoji, nenori ir neskiepysiu savo vaikų, aš skaičiau konstituciją ir Sandra, niekam neįdomu. Tai pabandome jas atsverti patinka nepatinka skiltyje, o man po tokio šūdų malūno reikia kažko daug lengvesnio, tai susimatome neužilgo. Šiai dienai mano Patreono paskyroje yra kiek daugiau nei 340 patronų, kuriems aš esu be galo dėkingas už paramą. Jeigu norėtumėte prisijungti ir jūs, visas nuorodas į Patreono paskyrą rasite šio epizodo prašymo pačiame viršuje, o greitą video apie tai, kaip viskas veikia, rasite štai čia. Nežinau, kaip čia dabar. Tai jūra turbūt. Jeigu matus. Artūras man atsakė tik tai du viso žodžius. Aš tau perskambinsiu. Čia trys žodžiai, asilė. Vaikai, kas čia, kaip jums atrodo, kas čia yra? Man tik kaip kirminas atrodo. Seems pretty cool at first. Labai diena. Sveiki visi atvykę į konferenciją, kurios tikslas yra atsakyti visuomenę į kas yra 5G. Niekam neįdomu. I want to break free. Tai, pone ąžuolai, ar galima jūs vadinti antivakseriu? Žinoma. Atsiprašau, jei vėluoju, kas čia laimė, pinigais vis dar matuoja. Užsimerkęs dūmų, užsklanda mano, tai motyvuoja. High endinės mašinos rauna stogą, playlistai sukasi, važiuoju per raudoną žalę, ar dėl to emigracijos mintis nustumęs aš iš šono, pučiam dūmus, kylame šviesos greičiu į orą.